klausykit, nu ką čia dabar verksi, nuo Žalgirio gavom, supranti, kad, bet... Ne, nu tai... Nu, vis tiek tu turi rasti tam tikro pozityvo ir tokiose rungtynėse. Reikia pripažinti, kad Žalgiris buvo agresyvus visas 40 minučių. Iš tikrųjų tai nieko naujo. Jie dar labiau, sakykime, padidino, jeigu juos žvelgiant dabar, taip juos pačiupinėjom pirmi, jie dar labiau pagilino tą sudėtį. 12 dabar nebėra ten pas juos jaunimo, kai būdavo ten 12 jaunas, ar net ir 11 dar jaunas, ar ne, 10 žmonių ten paimdavo, dabar pas juos 12 rimtų grajokų. Ir dar du ten laukia, liktai dar neprasimuša į tą 12-uką, tai įsivaizduokit, bet čia, nes, nu, tai taip, tai sudėtingai. Visi, kurie išeina, įrodinėja, nori, tų minučių laužo, spaudžia ir visa kita. Tai, bet kas man, sakykime, labiau apie savo komandą, kas buvo nepatiko ir nu, netikėjau, kad taip mes sureaguosim. Ta prasme, kol viskas gerai, energija, du kėlinius, viskas buvo neblogai. Labai trečią kėlinį be ryšio pradėjau. Gal mano klaida netgi galima pasakyti, penketą nepataikiau. Nors atrodo išeina, pagrindinis mūsų žaidėjas padarė Šakas gal porą klaidelių iš karto ir liko 12, du trajekus gal. Labai greitai nulaužė, taip galima sakyti. Tai truputį gaila, pametėm galvas. Įsivaizdavom, kad nu, čia taip paprastai, va, apeinu savo žmogų ir lipsiu tenai, nulipsiu, eisiu, nueisiu ir įmesiu, bet nu, taip nebuvo. Tas galvas pametėm ir labai greitai, kada mus, taip kaip sakau, nulaužė, toks visi tarsi, nu, taip tarsi, nu va viskas. Nu, paleidom, kaip sako. Aš nežinau, gal per daug čia protinga hebra, per daug patyrė, kaip sakau, ir sureagavo taip, nu, nu šiaip bjauru man. Kartais atrodo, nuleido rankas, nebekovoja. Taip, tai man tas bjauriausia. Ta prasme, ieškojau, kitinėjau ten sistemas, žaidėjus, bet nu, visi tokie jau betikėjimo. Tas bjauru labai buvo, kažkaip pamatyti va tokią savo komandą, kur nu, taip, tarkim, galbūt prieš sezonkį toj vadinamoje prisizone nematėm. Nemačiau taip. Kad taip jau, sakykim, gal ten buvo rungtynės, ne, kur galbūt nuovargis didesnis buvo, ten išsitaškę buvom, bet šiaip, tai va tas va nesmagu ir maždaug, va, nu, tai, nežinau, pasakiau tą patį jiems, manau, kad dar kartą pakartosim, kad tokių dalykų negali būti. Mes čia, nu, pabandėm, neišėjom ir dabar jau nebežaidžiam. Taupomėms už savaitės tik rungtynės. Mm. Nežaidžiam čia jokioje Europoje, kad čia reiktų kažkur tai ten tą energiją, ne, pagrindiniam, kokiem alia pagrindiniam žaidėjom. Tai be ryšio iš viso. Toks jausmas, toks ne, va, treneriui naujas man ir jisai, aišku, nauja komanda, nauja situacija pirma, bet nelabai gera dėl to buvo. Abu amerikiečiai pradėjo daug žaidė vienas prieš vieną, bet aš manau, jie dažnai ir piknaudžiaudavo, tiesiog vienas, nu, nematydavo komandos draugų, į medį lipdavo, metė labai daug, įmetė labai mažai. Ar geriau jų netramdyti, jeigu juos tramdai, tai galbūt dar blogiau, jeigu liepi žais derinius, ar geriau jiem duot laisvę? Ne, mes juos tramdom, ta prasme, tu šneki, bet jau rungtynės vyksta ir, sakykim, na, išlenda tam tikri tokie dalykai. Jau rungtynėse yra sunku save perlaužti, sėsim video individualiai, kalbėsim, rodysim, kad nu, tu kvailai atrodo ir komanda kvailai atrodo prie tokių sprendimų. Nu, šiandien, kaip sakau, kol viskas gerai atrodė, viskas neblogai ir tie amerikiečiai ir visa kita, ir tas ritmas žaidimo buvo, ir gynyba, tarsi viskas nieko, bet po to pradėjom po vieną, tarsi gelbėti, tais herojais būti, atėjo čia žiūrovų ir visa kita. Ir bandėm va taip va, kvailai, bet čia Žalgiris, tu gal kitą kartą gali ten pramušti kokį kitą gynėją, bet nu, tau kūnas stovi, ten Mičelas, nu, tu ne nužudysi jo, arba į žaidėją dengia, jie pastoviai dengia tie treti numeriai. Ne, Butkevičius, ten, arba Gedraitis, vieni geriausių Eurolygos gynėjų, galima taip sakyti. Ir jie įsivaizdavo, kad nu, tai kvailystas darėm. Nors žinojom, sakėm, jų netakuojam, bandom ramiau, bet nu, va, pametėm galvas, tais herojais norėjo pabūti. Tai taip, tai buvo blogų situacijų, taisysim. Žalgirį iškart staigmeną, galba pateikti, iškart sustojat zoną.
ir pirmą kėlinį lygiai laikė, bet jie ir laisvi nepataikė, ta zona nebuvo pati kokybiškiausia, ar, nu, bet vietom visai gerai buvo. Ne, aš manau, kad viskas, pirmoji pusė viskas mums gerai vyko, nes ir rizikavom ant tų, kurių tikėjomėms, tie žaidėjai nepataikė. Taip, gal Lukas, kuris ten tikrai tą tokį tritaškį skaudų įmetė, ne? Bet mes miksavom ir labai neblogai viskas gavosi. Tik tai sakau, antroji pusėje mes tiesiog jau nu, rankos nuleistos energiją, tu ten statyk zoną, ar ten tris dar gynybas bandžiau, ar ten keitimai penkia, tai jau nebebuvo to tikėjimo pas komandą. Ar jie pavargo, ar kovingumo trūksta kuriems žaidėjams? Ne, tiesiog psichologinis buvo matosi, kad toks nu, nusivylimas, taip sakyčiau, galbūt komanda, kad mes jau čia nebesikabinam į pergalę. Treneri prieš rungtynes buvo lygos prezidentas, pasveikino klubą su 30-mečiu. Gal jūs turit kokią, nežinau, žinutę klubui palinkėjimą? Na, jeigu klubas turi 30 metų, tai yra solidu, sakyčiau. Tai yra jau šistas, taip, jau nebe kūdikystė, jau tokia paauglystė. O, na, tikiuosi, mes užauksim kaip komanda, taip kaip užaugo Šiaulių klubas per tos 30 metų. Ir aš manau, kad Šiauliai yra net įdomu, čia žurnalistam toks klausimas, gal net viena tituločiausių komandų, trečia tituločiausia Lietuvoje po Žalgirio, Ryto, nežinau, kas trečia komanda. Kas turi daugiausia tam bronzos medalių, ar ten kažkokių sidabrų, ar nežinau, ketvertų, kaip čia paskaičiavus. Tai manau, kad su istorija klubas ir šitą reikia gerbti. Ir turės kiekvienas gerb žaidėjas, nesvarbu su kuo mes žaisim. Antra pusė šiandien buvo, na, tiesiog tokia, bet tikėjimu, labai, labai gaila dėl to. Ir pabaigoji, tai kokie tikslą kelia, šešetukai, penketukai, ketvirtukai? Ne, nu, kokie ten šešetukai, penketukai, ketvirtukai, dabar reikia labai susikaupus važiuoti į Mažeikius, į Telšius. Ir tenai kautis dėl kiekvieno centimetro, nes jie ten nusipirko dar tą AJ English. Bet Šeškus draugas, tai gal susitarsit? Ką ten su Šeškum susitarsit, nebent, nu, jis ten tu kaip visat susitarsit dėl lašinukų ar dėl gėrimo kokio, nebent geriausio atveju. Bet ne, tai turim iš rungtynės eiti ir turim gerinti savo tikrai dar daug dalykų čia. Ir aišku, labai gerai, kad gavom tokį, nu, gal taip sakykime, gal tą šaltą dušą nuo Žalgirio. Antroji pusė ypatingai parodė, kad kaip mes kokį fiziškumą turim įveikti, ko mes siek turim, kaip nepamest galvų, sakykime, nes tai nu, du skirtingi Šiauliai buvo, pirmoji pusė ir antroji pusė. Tai truputį tas mane, sakau, erzina kaip treneri. Very slow start. First quarter was very bad, but I expected something like this, you know, opening, first game, new team, blah, blah, blah. Second, third and fourth quarter were very good. We did what we wanted to do, played faster, moved the ball. We rebound well, 22 assists, 38 rebounds, okay. I believe that it was a solid opening for us. Buvo sunki pradžia, antrajame, trečiajame, ketvirtajame kelnyje jau žaidėme gerokai geriau, žaidėme greitai, gerai kovojame dėl kamuolių, atlikome 22 asistus. Džiaugiuosi antrajame rungtynių pusė. Congratulations, coach. First of all, just how much you missed those green and white fans' voices? I missed the, you know, the gut feelings before the game, you know, when you feel the game in the stomach. And I didn't miss our fans because they are always with me, you know. They came yesterday to the practice, so I cannot miss them. I know they are, they said to me yesterday, we will be always there supporting you. So that's the point. Klausimas treneriui buvo, ar jis nepasiilgo per vasarą žaliai baltų fanų. Treneris atsakė, kad labiau pasiilgo to jausmo pilve prieš rungtynės, bet fanų nespėjo pasiilgti, nes jie visada kartu. You mentioned the slow start. The second half was much better. What was your main message to the team during the halftime? I believe that also the second quarter was better. You know,
we came here first game. They play tactical. Just we were everybody was open and kind of shattered to you're not used. Our last two games in preseason were against EuroLeague team, so it was a weird start. But as soon as we understood what to do, we did it. It will be very concerning for me if everything would work from the first quarter. It's not the time to be perfect. It's the time to learn, to improve, and to start knowing each other, because every player is different. Klausimas buvo, ar treneris kažką pakeitė po ilgosios pertraukos. Treneris atsakė, kad visgi antrasis kelinys nebuvo blogas. Jie metė laisvus metimus. Antroje pusėje prasidėjo geresnis žaidimas. Komanda pradėjo geriau vienas kitą pažinti, bet visgi šis momentas sezone yra labiau apie susižaidimą ir gerinimą tarpusavio santykių. 22 assists, only 11 turnovers. Just overall, how happy are you with the whole process so far? Also, the TV commentator asked me the same thing. It's not time to be happy. It's a time to see, push, improve, adjust. It's a marathon. It's not a sprint. So I'm happy that we move the ball well. I believe we can do it even better. This is not our full potential and could not be. Treneris buvo paklaustas, kiek jis yra laimingas kamulio dalimasi, kadangi komanda atliko 22 rezultatyvius perdavimus ir atliko tik 11 klaidų. Treneris sakė, kad dabar nelaikas būti laimingu, dabar reikia žaisti, tobulėti ir siekti geresnio ryšio. Talking about those improvements, two LKL games left until the EuroLeague opener. What needs to be improved the most before the start of the EuroLeague in your eyes? I believe that we have two more LKL games. We take one game at a time, and then we have the opening of EuroLeague. Will be a different sport for the size, the physicality, the drama of the game. So I just want to navigate these games and I hope that we are going to be a little bit better in everything Wednesday. So this is our process. You know, we want to build the season through these games. Treneris buvo paklaustas, ką dar reiktų pagerinti prieš EuroLeague startą. Treneris nedaug žaidžiavo ir atsakė, kad reikėtų gerinti viską po truputį. And last question, can you give us an update about Tyron Wallace situation? When can we expect him? I believe he's gonna. It's time to see him playing. I don't know, Wednesday or Sunday. We will see. Treneris buvo paklausęs apie Tyrono Wallace situaciją ir jis atsakė, kad žaidėjas turėtų pasirodyti jau artimiausiu metu.